susirinkę į mūsų tradicinę poezijos ir muzikos šventę, priglaus žodžius. Labai miela matyti ir šiais trečiaisiais metais pilną salę. Džiaugiamės, kad jūs nenusivylėte, kad norite pas mus atvažiuoti. Ir linkime jums gražaus, kūrybingo vakarojimo ir priglauskite visus gerus, gražius žodžius. Vieną savo iš senesnių eilėraščių. Priglaus žodžius. Priglaus žodžius, seniai tau išnešiotus. Tebūna jie kaip šiltas saulės kamuolys. Tau mano ilgesys paglostys skruostus ir šiaurės vėjas į namus nebeužklys. Mano vardas Žydrūnė. Šitam klube esu naujokė. Šiandien paskaitysiu jums eilėraštuką apie ruduo. Jau gražiai nurudavo laukai. Žemė apglėbė rūkas rytinis. Vėl pas mus atgalios sugrįžai, rudenėlio auksinis. Įsipynė į tavo karsas, saulės spindulius gersime godžiai. Ir visai nesvarbu, na ir kas, kad kasdien jų mažiau. Raudoni, geltoni ir rudi, klevo lapai dabins seną sodą ir kaip paukščiai pakėlė išskris, kažko rauda. Откуда žinotum, mano babutė, kok man ta kalana sužart pakalbėt, nors tavęs nebėra šitiek daug metų, bet tokie išnykai tenkamos tarpti, į brangesnių tortų nėra įgerasi, kur ant lauko auga šeimas pakrašty, tiek dabar jau šymės nebelika jokios, kur stovėjo grįžta medžių apsupty, tarsimen asulį, družlėta lopa, šielikas paklota, buvo vėl glais. Ukatom prieš atlais, skrydęs gal pakėlęs, šitokia senova, laidėm įkvėpti. Atmins nenuleidę, žyda žalios, katras stovilėja, daržą pakrašty. Ypač šitiek metų, šitą pinavijos, tai žūdės vietė, kartas ir kėkštė. Bet tavęs nebėra, abus ir tik viena, aš lyg tavo betoj, tavo atminčia. Įdžiaugios be galą, vaikė nesuprata, ką mūsiškėtame savo jie reikės. Būtų gražu labiausia, ką į anukė, ta mokėtų šitaip su man pakalbai. Žemė apsiversim, laikrodžiai sustosim, jeigu mūsų lėto užsišnekės. Žemė apsiversim, laikrodžiai sustosim, jeigu mūsų lėto užsišnekės. Dėl to tik ir esam gerbiami, kad esam vyrai. Aš galbūt pradėsiu prastai. Vienas žingsnis, kitas, dar keli. Idėja pritarimas ir apsvarstymas. Ir jau randi savį šiek tiek drąsos, kad drįstum ne prieš ją sėdėti, prie jos. Tad dvi galimybės tarp dviejų žmonių. Protaujant galvą laukia viena antroji. Tad vienas žingsnis, kitas, dar keli. Idėja pritarimas ir apsvarstymas. Ir jau randi savį šiek tiek drąsos, prasmingai klysti. Numesti lapai kaskart byloja mirtis. Kiekvieną rudenį, daugiau ar mažiau, po lapkričio skraiste vieniša širdis. Fazanas auksinis glaudžias arčiau. Kaip sąžinė, tyras dangus, žvelgia į balą. Ką sakei, debesėlį mažas sai? Kiekvieną kartelį, daugiau ar mažiau, eilutės gale žodis amen. Kartą sutikau tave,
Pasaulis virto spindinčią žvaigždę virš amžinybės tilto. Neišdrįsiu joms savo išsakyti, tad ėmiau vis laiškus širdimi rašyti. Tyliai krenta lapai rudenio vėjui neša. Ilgesio laiškų širdies mano miela švejai. Iš sidabro nuplauksiu pievų saulė. Kyla lūdina žemės tyla. Ilgus laiškus rašyti nelaikas, kai senatvė metus jau skaičiuoja. Ačiū Dievui, protezai dar laiko, tik tai kartais neklauso jau kojų. Širdyje įsitvirtinę stentai, nuo tablečių skrandelis streikuoja ir žarnynas prie jų nepripranta, lyg balandis per dyką. Taip, rauda sienos senas istorijas prietenai, murma katinas, žvakis pašonėje gaidas, raunas plaukus, balta chrizantema, vysta grožis, gyvenimas eina pirma. Kaip vedžiau karvį į poeziją, tarmiškai tai skamba, kad vedžiau karvį į poeziją. Pienie prie pienies, baltumu tešmuo tvinksi, sykus mūkimas. Šleperbalas šlep. Bangam bangelam nepoetiškas karvės ragus saudrina. Šleperbalas šlep. Kai tu savo juodų šalį užrišai man akis, nebemačiau nieko, nebegirdėjau, neprieštaravau. Mielasis, sakiau, tai ne šalikas buvo, o mano pėtėlis. Tas šūdiškas gyvenimas. Jau 40 metų aš pririštas lyg šuo prie būdos, kai nutrūkstu lekiu, nes toks jau mano būdas. Dažnai aš suklumpu ir vėl keliuosi, lekiu lyg kiškis pabaidytas, iš guolio svetimo keliuos, nes jau pradėjo aušti rytas. Man sąžinė taip neramu, krūtinėj kirvinas negeras juda, nuleidęs galvą aš grįžtu ir vėl lendu į savo būdą. Nebatmenu niek. Tik raukšlis jau renkas, ir akis, ir žuodė,
kapkonis išleis. Nevožuoju nieką, nors tirpst tavo rankas, parodysius pleką ir gelumkiteis. Numei parėjau paėmis gramą, toką apšlapius karmau par kramą. Vėlasi prisprogisi nusigalavęs, pavelnė aš nenoriu tavęs. Ak, toliau. Nesu toks nučioškis, on pakaušia įda plaukų koškis. To on perštą monis neviniuos, esu pykis nuo jo pažinti. Aš duonas priekį, lyg sudiržusią ranką artojau, šitaip žemę mylėt prisieksiu, vidur lauko rugių sustojus, neturėsiu iš teisės meluoti. Žemė niekad už tai neatleistų, kas jai visą save atiduoda, tik tai tam ji negaili vaisių. Kaip akvimpa rugpjūtį duona, ir laukai, ir palaukės, ir gojai, tik tada kiek lengviau atsidūsta, jau plovėjais virtę duoti. Ruduo. Pasižiūri pro langą, tai lietus nulyja, tai ledo lapą vėjas nuneša. Gražus žodžiai, smagios, liūdnos eilės ir kūrenasi židinys. Kas gali būti jaukiau? Tai norėčiau Editai palinkėti, kūrenti šį židinį ir sukviesti pilną salę dar ne vieną rudenį. Ir žydrųjų sėkmės.